Kaip niekad iškiliai įspūdingai, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 26-asias metinės šventė Lietuvos kultūros sostinės Telšių gyventojai. Pagrindinių šventės akcentų buvo miesto centre išskleista ir Respublikos gatve į nepriklausomybės aikštę nešama neregėto dydžio Lietuvos trispalvė. Taigi pabūkime to kolosalinio renginio liudininkais. Jau nuo ankstyvo ryto jaunimas ir pagyvenę telšiškiai rinkosi aikštėje prie Meškos laikrodžio. Būtent nuo čia turėjo pajudėti kolona ir su vėliava iki savivaldybės aikštės. Taigi, belaukiant to renginio pradžios, aš kalbinau čia atėjusius misterinus. Labas rytas, mergaitės, su šventėm, mergaitės. Katarinė plika. Nu va, ir galvoju, dar reikia kažką sudėti. Kaip jūs laikotės? Nu, tokia aš neki kaip šventė sutikau. Jėzoka gerai, labai gerai. Jau sutinkam, jau pradedam suteikti. Ir orus geras. Oi, tiesiog šypso saulėlį mums. Saulėlį. Tu jau pradėsi šypsotis. Daug gražių jums žmonių bus saulėlis. Nu, oi, kokia gera nuotaika. Ai, mes ir į teliką paklausim. Nu, iš kokios mokyklos? Iš Borisevičiaus gimnazijos. Va, ar tau vaikų jūsų dalyvaus? Mūsų bus apie 40 bėgikų ir 60 vėliavnešių. O, gausu? Gausu. Čia, mokytoja? Mokytoja, pavaduotoja. Pavardė? Elena Martinkienė. Malonu. O, kur jūsų čia įdėlė, va? Mūsų vaikėje. Nu, koks tavo vardas? Raganta. Iš kur toj gražių šalikėlį, šalį? Nupirko senelis. Tėvelis nupirko? O, tai čia lietuvybė ženklas toks. Kas? Nu, Dana. Aš jau žinau, kad jūs į mane jau. Nu, panau, ką jūs. Turiu jį, madame. Taip, man rašau. Ne, jūs. Aš čia akcija, kada bus tempiama vėliava per Telšius, ilga ir vienybė simbolizuojantį organizavo Jodo organizaciją, tai čia yra Jodo pirmininkė Daina, jinai turbūt galėtų daugiau apie tai pakomentuoti. Daina, iš kur tokį didelį vėliavą ištraukti? Ja, atsinta mums iš Vilniaus jaunimo organizacijos darbo štabas. Ši vėliava bus tiesama per šešis Lietuvos miestus, tai Klaipėda, Vilnius, Kaišiadorys, Telšiai ir kokia dar? Elektrėnai. Tai šita vėliava turėtų būti perjuosta per visą Lietuvą. Koks ilgis jos? Mūsų vėliava yra 250 metrų ilgio. O kiek jaunuolių ir merginų čia dalyvaus ją pademonstruojant? Skatinam visus Telšių miesto gyventojus tiesti šią vėliavą ir prisijungti prie jos tiesimo, nes vis dėlto Telšiai yra kultūros sostinė ir ne kiekvienais metais ši vėliava keliauja į Telšius. O ta jūsų organizacija darbas, ar daug jungia jaunuolių? Per visą Lietuvą yra apie 600 jaunuolių, kurie priklauso šiai organizacijai. O Telšiuose? O Telšiuose mūsų organizacijos skyrius sudaro 16-17 metų. Ir jūsų pavardė kokia? Pociūtė. Kokioj mokykloje mokinasi? Mokausi Telšių Vinceto Borisevičiaus gimnazijoje. Aišku, nu o. Ir dar kiek žinau, norėčiau tikrai paminėti, kad prie šitos gražios idėjos, kai jie būrėsi, labai daug prisidėjo ir Edgaras Mockus iš šitos organizacijos atstovas. Tai jie labai gražiai bendradarbiaudami mus suvienijo šitam gražiam darbui. Nu, bus gražiai šventė. Tikimės, tikimės. A, sėkmės. Ačiū labai. Labadiena. Nu tai kaip seniūnė šiandien Telšiai atrodo? Šventiškai pasipuošę, labai daug vėliavų, kurie nespėjo iškelti, pažadinom, pasveikinom su švente, įteikėm vėliavėlę ir priminėm, kad tai būtina padaryti. Na, pasitaiko ir senukai, kurie negali iškelti, čia daug atvejų gali būti, ar ne? Taip, dauguma tai pramiegojo, o viena
močiutai net paprašė, padėjom pakelti vėliavą. Va, kilnus dalykai. Na ir čia bus galima pamatyti labai didelę vėliavą šiandien, ar ne, Telšių? Taip, taip, įspūdinga šventė šiandien. Dar to nėra buvę, Telšių? Nėra, taip. Aha. Kaip žiūrėjai. Šventiška nuota. Susirinko Telšiškių ar labai daug. Vien švietimo bendruomenės su mokytojais, su Telšių rajono savivaldybės tarybos nariais, su rajono vadovais, su miesto bendruomenė. Vien čia esam 300. O dar turi būti bėgikų panašiai tiek. Tai dar aikštėje, manau, bus žmonių. Sakykim, šaunuoliai Telšiškiai, labai ačiū visiems, kurie šitaip supranta tai, kas yra mums, žemaičiams, telšiškiams, laisvė ir nepriklausomybė. Pakeli šventė Žemaitijos ir Lietuvos sostinė, taip? Prašau. Pakeli kultūros sostinė šventė. Žinoma. Sėkmės tada. Ačiū, sėkmės visiems.
Jūs jau užbaiga jau. Vėliavo. Galas, ačiū svarbiausia. A, nenukirpa nieks biški. Tai jūs tik nenukirpkite. Demontuodams reportažą. Nu, tai kaip mergaitės, įspūdinga, ar ne? Labai įspūdinga. To dar nėra buvę Telšiuose. Ne. Kaip čia kultūros sostinės pradžia. Smagi pradžia. Smagi labai. Ir oras jau padeda. Joksai gyvas šventimas. Gal dar truputį kaip eisim. Atgal. Atgal. O. A nesunku buvo nešti? Ne, smagu. Labai smagu. Tokia ilga vėliava, čia rekordas Žemaitijos. Gal nepaskutinis, gal bus didesnis dar. Matot, kaip surinkti nešti. Žemaičių Gineso knygą galės rašyti. Ja. Dešimt kartų ilgesnį. Ne vien kontribų turėsim dabar. Ne į lietus užlys. Thank you.
Kiekvienoje vėliavos pusėje plaka virš 300 širdžių. Kiekvieną vėliavos kraštą laiko daugiau nei 1000 rankų. O visa Lietuva sveikina Lietuvos kultūros sostinę Telšius su nepriklausomybės atkūrimo diena. Lietuvos Respublikos vėliavos pagerbimo ceremonialas. Lietuva tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, tas stiprybę semė, tegu tavo žmonių gėrybei. Tegu saulė Lietuvoj tamsumas prašalina, ištiesa, tiesa mūsų žingsnius teli. Kokia galinga istorijos tėkmė ir koks stiprus žmogus. Du titanai kovojantis istorinę kovą. Laikas kaulus pelenais verčia, o žmogus tikėjimu iš lūpų į lūpas ateičiai istorijos raktus perduoda. Taip kaip mes šiandien vėliavą iš rankų į rankas perdavėme vieni kitiems. Pabūklų salvės pagarbo ženklas. Pirmoji salvė. Už Lietuvos vienybę išsaugota viename simbolyje. Diena atsiniaugusi pilka, kažko ypatinga. Šalą kurioje radom tave. O tu balta saugnena, žvelgi tiesiai į mane.
sniegų užklotam mielam sename mieste. Mostovo į kapę, vardavai pilki saltai žiūrės, kaip mano vienatė. Suvykus dabelį teks prasmės, kalėdos visai šalia. Viena mintis galvoje. Žodį tarti kviečiu Telšių Švento Antano Paduviečio katedros administratorių kunigą daktarą Darių Trijonį. Su nepriklausomybės atkūrimo diena ir iš tikrųjų su vilties švente. Štai labai simboliška, kad ši diena įvyksta ankstyvą pavasarį, kada dar matome sniego šiek tiek, kada truputėlį šaltukas žnaivo naktimis, bet mes turime tą tikėjimą, kad ateina vasara, ateina saulė, ateina šiluma ir kovo 11-oji ta vilties šventė mums primena, kad mes su tuo tikėjimu, su ta viltimi tikime, kad būsime ir gyvensime laisvi. Taigi išsaugokime tą laisvę, išsaugokime tikėjimą ir lydėkime savo maldą, mūsų laisvę, mūsų vienybę, mūsų susitelkimą. Dar kartą visus su kovo 11-ąją. Sveikinimo žodį tarti kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narę Rimantę Šalaševičiūtę. Šiandien ypatinga diena. Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Tad sveikinu jūs visus, jūsų šeimas ir artimuosius. Ir noriu palinkėti pirmiausia, kad mes kurtume Lietuvą kasdien savo paprastais darbais, mylėdami savo šeimą, mylėdami artimuosius, mylėdami savo miestą, mylėdami savo Lietuvą. Noriu pacituoti garsaus žemaičio rašytojo Romualdo Granausko knygoje šventųjų gyvenimai išreikšta tokią mintį. Niekam neatsiveria pasaulis iš karto. Lipdome jį kaip bitės siuvakori, po trupinį, bet kasdien, po nedaug, bet nuolatos. Kad būtų kur dėti savo jausmų, minčių ir prisiminimų medų. Kitaip nebūna, kitaip niekad nebuvo. Tad lipdykime Lietuvą, kasdien po truputį, kurkime ją saugesnę, sveikesnę, turtingesnę, kurioje mums visiems būtų gera gyventi. Ačiū. Sveikinimo žodį tarti kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narį Valentiną Bukauską. Brangieji, 26 pavasaris, laisvas pavasaris, širdyje neapsakomas jausmas, istorinė data, Telšiai kultūros sostinė Lietuvos. Ir Telšiuose šiandien 250 metrų vienybės vėliava, kur laikome tūkstančiai širdžių. Tai iš tiesų mes įeinam į istoriją, kurios nebus galima pakartoti. Noriu padėkoti jaunimui organizacijos darbas už tą iniciatyvą, už tą jausmą, už tą atsakomybę, kurią šiandien mes laikome. Noriu visiems Telšių ir Lietuvos žmonėms palinkėti, kad mes būtumėm atsakingi savo šeimom, savo draugams, savo pažįstamiems artimiesiems, kad būtumėm atsakingi savo valstybei, kad būtumėm atsakingi Žemaitijai, Telšiams, Telšių rajonų žmonėms. Džiaugiuosi jaunimu, kurie jau užaugo ir kurie augina antrąją kartą. Būkim laisvi, būkim stipri. Su švente, mylėjau jūs.
Sveikinimo žodį tarti kviečiu Telšių rajono merą Petrą Kuiziną. Žemaičiai, telšiškiai ir visi čia esantys, parodėme, kad mes esame stiprus. Stiprus tuom, kad esame čia. Stiprus tuom, kad nešame vienybės vėliavą. Stiprus tuom, kad savo namuose iškėlėme vėliavą. Stiprus tuom, kad būsime ir esame vieningi šalia vienas kito, vienas kitam. Į vienas kitą pasiremdami, į vienas kitą pagosdami, padrasindami. Ir tikėdami, kad mes būsime visada stiprus tuom, kad esame vieningi. Ačiū labai visiems. Noriu padėkoti jaunimo organizacijai Darbas už tą idėją, mintį, štai šitokį nuostabų vienybės vėliavos atnešimą į Telšius. Kad vėliava neša tūkstančiai žmonių, tūkstančiai rankų, tūkstančiai širdžių. Noriu teikti dovaną jaunimo Darbas organizacijos vadovui ir iniciatoriui Edgarui, o jis perduos visai organizacijai. Ačiū visiems, su švente kviečiu visus apsilankyti katedroje. Iš tikrųjų, pabūkime kartu šiandien visą dieną. Pabūkime kartu. Buvimas kartu ir yra mūsų stiprybė. Vienybėje mūsų stiprybė. Ačiū. Dovanos! Ačiū. Už dėdelios tautos Kaunas, kasdieninis London Police Stars Tautus aš išdalinau Palikau patos Juokių patir nematau Išsipadavau Vavio počius numečiau Bodens dieną pats pasirinkau Saulelė šveisi Laisvė brongi ir suomės basi Saulelė šveisi ir šilta visi Laisvė brongi ir suomės basi Atleisiu ir pasimersiu Niko medijų nepila Išryšė madau Juokį patę nematau Išsipadavau Vardę počius numečiau Vodens dieną pats pasirinkau Saulelė šveisi Ir šilta visi
see.